Labą dieną. Šiandien mūsų spaudos konferencijoje dalyvauju aš, Petras Gražulis, Liana Astra, kuri yra referendumo dėl dvigubės pilietybės, kaip čia, oponavimo grupės koordinatorė ir mano patarėjas Ramojus Gerinskas, kur išsakys kitokią nuomonę dėl referendumo. Kaip ir Seime kalbėjau, ir dabar noriu sakyti, aš asmeniškai savo argumentus, kad tauta turi spręsti pačius svarbiausius klausimus. Ir manau, kad kaip jau tauta nuspręs, tegul ir būna, bet referendumų tikrai mes negalime stabdyti. Ir kad tai tautos valia būtų paskutinė. Šiuo metu dažnai mes matome sprendimus priima už tautą konstitucinis teismas, arba net ir už Seimą priima konstitucinis teismas. Jie nėra renkti, jie yra paskirti. Ir jie, jeigu padaro klaidas, savo klaidų niekada netitaiso. Tai faktiškai šita organizacija panašiai kaip Dievas, neklystantis. Ir net Jungtinių Tautų žmogaus teisų komitetas pasakė, kad stebėjosi, kad dėl Pakso byloje konstitucinio teismo sprendimo, kad negali kandidatuoti apkaltos būdų nušalintas prezidentas iki gyvos galvos, net ragino žmogaus teisų komitetas Jungtinių Tautų peržiūrėti savo sprendimą konstitucinį teismą. Deja, jis to nedarė ir Seimas ragino ne kartą peržiūrėti tą sprendimą, bet konstitucinis teismas to nedarė. Aš manau, kad mes galime turėti įvairiausias nuomonės, vieni pasakyti, yra rimtų galbūt argumentų už pilietybę, kiti nori pasakyti, kad nereikia teisinti dvigubos pilietybės, tai asmeniškai savo nuomonę. Irgi noriu pareikšti, kad manau, kad referendumas turi vykti, bet esu gana skeptiškas dvigubos pilietybės įteisinimu, nes vis tik tais manau, kad gali daugiau suskaldyti tautą, nei suvienyti, tai bet tai tegul paskutinį žodį taria tauta. Tai suteikiu žodį Lianai Astrai. Dėkuoju gerbiamam kandidatui prezidentus Petrui Gražuliui ir šiandien tikrai labai svarbi tema. Aš atstovauju pagal referendumo įstatymą numatytą referendumo oponentų grupę, esu koordinatorė ir iš tikrųjų koks mūsų tikslas. Pirmiausiai noriu priminti, kad jau po 2 mėnesių mes, Lietuvos piliečiai, būsime kviečiami balsuoti dėl dvigubos pilietybės referendumo būdu. Iš tikrųjų, kyla klausimas, kas yra dviguba pilietybė, nes šiandien mes galim skaityti, kad Konstitucijos 12 straipsnis apibrėžia pilietybę, Lietuvos pilietybę, kaip teisinį santykį su valstybe. Ir būtent šis santykis, jis yra iš tiesų labai gilus. Čia galim prisiminti mūsų išties didį mąstytoją, filosofą Antaną Maceiną, kuris rašė, kad už teisinio santykio slypi dar gilesni klodai. Būtiškiai, ontologiniai, psichologiniai, moraliniai, tai yra ryšys su tėvynė. Dabar turime projektą, galime pasiskaityti, būtent kaip ir apibrėžiama dviguba pilietybė, už kurią mes galėsime balsuoti arba ne, būtent gegužės 12 dieną. Ten aš necituosiu, bet yra pagrindinis akcentas, kad būtent dviguba pilietybė siūloma ES ir NATO integracijos valstybių piliečiams. Būtent lietuvių kilmės asmenys, kurie gyvena šioje geopolitinėje erdvėje, jie gali tikėtis dvigubos pilietybės galimybių. Tai dabar iš karto kyla klausimas, koks čia selekcinis principas? Iš tikrųjų prasideda rūšiavimas lietuvių. O kodėl broliai lietuviai už 30 km Baltarusijoje jie iškrenta iš šito būtent konstitucinio įstatymo reguliavimo sferos? Nes, pabrėžiu, paprastas įstatymas, pavyzdžiui, dėl triukšmo, reiškia, reguliavimo tam tikrų paros metu, tai yra viena teisinė
norma, bet konstitucinis įstatymas, kuris turi būtent konstitucinę vertę, jis yra susijęs su visa politinė valstybės sąranga. Tai yra būtent pagrindinio įstatymo, kuris reguliuoja visų mūsų, reiškia, valstybės piliečių gyvenimą ir pačios valstybės likimą įstatymas. Tai yra aukštesnės galios įstatymas. Tai dabar būtent į konstitucinės galios įstatymą iš karto įdedamas toks prieštaravimas, kad yra lietuviai nevienodi. Nuo šiaurės iki pietų ašigalio jie skirstomi. Tai čia yra viena problema, labai rimta problema. Antroji problema, kuris reiškia teisinis reguliavimas siekia įtvirtinti dvigubos pilietybės įstatymę, tai yra būtent privilegijų kupra. Žvelkime, jeigu iš tikrųjų ES NATO integracijos valstybių lietuvių kilmės asmenys, jie gauna Lietuvos pilietybę, iškart atsiranda politinė privilegija. Kokia? Jie gali būti prisiekę kitoj valstybei, tačiau jie gali dalyvauti Seimo rinkimuose, prezidento rinkimuose. Ir iš tiesų tai yra būtent privilegija, nes jie netlieka karinės prievolės ginti tėvynę, nemoka mokesčių, bet jie gali naudotis politiniais dividendais. Tai yra labai rimtas politinis teisinis prieštarimas. Be abejo, yra ir kitų prieštaravimų, tai būtent mokesčių politikoje lietuvių kilmės asmenys, gyvenantis būtent integracijos, reiškia, šalyse, jie moka mokesčius savo valstybėse gyvenamose, užsienio valstybėse, bet gali tikėtis gauti, pavyzdžiui, gydymo paslaugas, sveikatos, švietimo, mokymo, socialinės paslaugas, būtent, reiškia, Lietuvoje. Kokia tai mokestinė našta išauktų, niekas tuo nesirūpina, niekam tai neįdomu. Ir kita vertus, toks, reiškia, privilegijų, vėlgi, reguliatorius, jisai yra pavojingas, nes iš tikrųjų tai yra socialinio konflikto kaip sprogdiklis, kaip, ta prasme, skaldantis visuomenę teisinis, norminis, prieštaringas dalykas. Ir iš tiesų, apibendrinant dvigubos pilietybės reiškinį, galime sakyti, kad dviguba pilietybė yra su triguba kupra. Tai būtent, kaip sakiau, reiškia rūšiavimas lietuvių kilmės asmenų ir netgi keistas rūšiavimas. Tai reiškia, pirmos rūšies piliečiai Lietuvos tai būtų tie, kurie gauna politinę privilegiją balsuoti, nevykdant jokių pareigų. Ir antros rūšies mes, Lietuvos piliečiai, tampam turbūt, nes turim ir pareigas, ne tik teisės. Na, o trečia rūšiai visi kiti, kurie yra už šito principo ribų. Todėl iš tikrųjų ta triguba kupra, jinai yra pavojinga, nes veikia konfliktiniu būdu. Ir esminis dalykas, kad dvigubos pilietybės įstatymas, kuris siūlomas, jis netitinka teisiniai normai keliamų reikalavimo. Pirmas tai protingumo arba sveiko proto. Tai šitas dvigubos pilietybės siūlomas įstatymas, jis yra prieštaringas, kaip sakiau, selekcinis, privilegijų siekiantis. Ir antra, jis nėra sąžiningas, nes tai yra socialinio teisingumo, politinio teisingumo principai pažeidžiami. Ir tikrai net labai keista, kaip galėjo iš viso atsirasti toks, reiškia, nepakankamai teisiškai išnagrinėtas be ekspertinių vertinimų siūlymas, kurį mums teikia Seimo dauguma, būtent balsuoti referendume. Ir be abejo, mes galime oponuoti, kad yra labai visiškai neteisingai, nelogiškai nutylimas lietuvio paso projektas. Būtent lietuvių pasas, jis integruotų visus lietuvių kilmės asmenys, kurie begyventų ar už sienos, ar ugnies žemėje ir padėtų pagal Maceiną suvienyti lietuvius į būtent tą brangų ryšį – ontologinį, psichologinį, moralinį, teisinį su savo valstybe. Dvigubos pilietybės įstatymas, jisai iš tikrųjų yra dezintegruojantis,
turintis galę tam socialiniam konfliktui visuomeniai. Ir čia net tikrai sunku net suvokti, kaip galima buvo teikti, nenumačius pasiekmių, tikrai labai blogų pasiekmių. Trumpai tariant, apibendrinant, tai yra labai blogas teisės dokumentas, kuris siūlo prieštaringą, nepamatuotą, konfliktinę teisinę normą. Ir be abejo, Lietuvos piliečiai, pasinaudodami šią Lietuvos Respublikos referendumo įstatymo galimybę, turi teisę oponuoti. Tai dar kartą noriu padėkoti kandidatui Lietuvos prezidentus, gerbiamam Petrui Gražuliui, už tą gilų suvokimą šios problemos ir suteiktą galimybę pasisakyti. Taip kad referendumo oponentų vardu dėkoju. Ačiū. Gal gerbiamas Ramojus, kas nors papildys? Dėkoju žodį. Taip, iš tiesų, papildyti yra daug ko. Galima kalbėti būtų valandų valandas. Vienintelis dalykas, iš pirmo žvilgsnio dviguba pilietybė skamba labai gražiai, skamba labai viliojančiai tiek mums, tiek ir emigrantams ir matyti daugumą jaunų žmonių susivilioja tą galimybę turėti dvigubą pilietybę, nes su dabartinė ekonomika ir dabartiniam pragyvenimo sąlygom Lietuvoje dauguma matyt galvoja apie migraciją. Ir vis dėlto siekdami suvaldytą migraciją, tas įstatymas ir buvo pasiūlytas. Bet vėlgi, kaip ir Lilijana gerbiama sakė, čia yra daug labai privalumų, o mažai pareigų valstybei lieka. Ir vis dėlto viskas vėlgi bus užkraunama ant mūsų, ant lietuvių pečių, ne visos Europos Sąjungos. Tas pats būtų ir turbūt klausimas kita taučiam turėti lietuvišką pilietybę. Ir galbūt tada atsirastų vėlgi prieštaravimų daug, atsirastų suteikimo tos dvigubos pilietybės. Tai mano atžvilgiu, šitas įstatymas, jis nėra blogas, pati idėja galbūt nėra bloga, bet jinai turi būti diskutuotina, pasverta ir tikrai netaip skubotai priimta vienu referendumu, vienu balsavimu, neišanalizavus visų pasiekmių. Tai ačiū. Taip, tai ačiū pašnekovams. Aš norėčiau tik pasakyti, be abejonės yra ir kita pusė. Šis klausimas keliamas tikrai jau nemažiau 10 metų. Buvo ir Seimas keitęs įstatymus, tačiau Konstitucinis teismas pripažino, kad jie prieštarauja Konstitucijai. Konstitucinis teismas taip pat šiuo klausimu pasisakė ir buvo net porą kartų ir liko prie savo pozicijos, kad tik išimtinu atveju Konstitucija Lietuvos pilietybė suteikiama. Jeigu norime, kad jinai būtų plačiau, platesnė visuomenės dalį lietuviams suteikiama, aš sakau, tegu tai sprendžia tauta. Mes vieni turim argumentus prieš, kita pusė, kiti turi už. Bet tegul būna šitoje byloje teisėjas tauta. Ir mes nebijokime tautos. Bus diskusijos, kaip ir šiandien vat, įsako argumentus prieš, kiti pasisakys, užsakys, įsakys argumentus už ir tauta nuspręs. O ne konstitucinis teismas, kur pakartosiu, jis nerenkamas, skiriamas, jis padaręs daug klaidų šeimos apibrėžime ir kituose sprendimuose, pakso bylos apkaltoje ir tai nėra tikrai neklystanti institucija. Tauta jeigu ir klaidą padarys, bet virš tautos daugiau nieko ir nėra. Tai aš manau, kad pasisakau už referendumą, kad žmonės aktyviai dalyvautų, už plačias diskusijas ir už tautos sprendimą. Jeigu būtų klausimų, tada prašom Lena. Norėčiau dar papildyti. Iš tiesų labai svarbus aspektas. Pateikiant aiškinamą raštą, kurį taip pat galime skaityti dėl dvigubos pilietybės, tai mes ten randam pagrindinį motyvą ir argumentą, kad esą dviguba pilietybė stabdys emigraciją ir vien žodžiu kažkaip gerybiškai veiks. Tai iš tikrųjų, visiškai nepamatuotas dalykas, čia yra toks populizmas. Emigracijos variklis, tai yra mažiausi atlyginimai ir pensijos Lietuvoje visos Europos Sąjungos atžvilgiu.
Ta žinome, kol nebus pakeista šita va, socialinė dobė, jaunimas, nežiūrėdamas ten dvigubų, trigubų pilietybių, jis bus priverstas išvykti. Todėl, kad oriai gyventi, jie nori užsidirbti savo ateičiai. Ir netgi padeda, kaip žinot, likusiems Lietuvoje. Apie 4 milijardus rodos kasmet perveda. Tai būtent nereikia klaidingai argumentuoti. Iškinamajam rašte yra būtent emociškai siūlomas toks riestainis stabdys emigraciją. Nestabdys, atvirkščiai padidins. Todėl, kad, kaip sakiau, jeigu čia Lietuvoje gyvenantis, jie turės išlaikyti dar lietuvių kilmės asmenys mokestinę naštą padidinti ir dar sąlygas pabloginti socialinės, emigracija tik padidės. Tai būtent reikia teisingai išdėstyti argumentus. Aš suprantu, kad tas dvigubos pilietybės labai blogos teisinės kokybės, teisinės normos dokumentas, tai yra iš esmės lobistinis dokumentas. Na, nenoriu per daug kritikuoti, bet man teko garbė bendrauti su šviesaus atminimo Lietuvos išeivijos žurnalistu, publicistu įžymiu, kuris vėliau jau gyvenimo saulėlydėje gyveno Lietuvoje, tai būtent Viliumi Bražėnu, kuris buvo be galo nustebęs, kad jis visą laiką buvo aktyvus pasaulio bendruomenės, pasaulio lietuvių bendruomenės narys. Kai jis atvyko gyventi į Lietuvą, jį pašalino, gavo raštą, kad jis išmetamas, reiškia, iš pasaulio lietuvių bendruomenės narių. Tai jis sako, kaipgi taip, juk logiška mąstyti, kad visi lietuviai, Lietuvoje gyvenantis, jie gali būti pasaulio lietuvių bendruomenės nariais. Dabar pasirodo ne. Yra tik pasaulio lietuvių bendruomenė. Tai iš tiesų tai yra lobistinė organizacija, kaip suprantu, kurie labai nori būti renkamais į valdžią ir Lietuvoje. Tai žinoma, čia yra saviti finansiniai dividendai. Dabar gal neužtenka jiems tų galimybių finansinių. Tai vertinu kaip lobizmo sieki, nes čia buvo atvykusi ponė Dalia Henke ir Seime, kuris sakė, kad kovokim šitą kovą. Klausimas, kokią kovą? Dėl blogo įstatymo projekto? Čia ne kova, čia yra būtent rinkėjų klaidinimas. Ir mes oponuojam, mes iš tikrųjų labai norime, kad būtų tvirtas teisinis dokumentas, dar senovės antikinis mąstytojas graikų kūrės įstatymus, pirmasis įstatymų kūrėjas sakė Solonas, kad už gero įstatymo, kaip už mūro sienos, visi tvirti ir saugus. Tai vat būtent mes nesame saugus. Mums įmeta socialinę bombą, skaldo supriešina visuomenę, patys įstatymo leidėjai nelabai supranta, kokios pasiekmės bus ir ta prasme mes pradedame aiškintis, kad tai nėra kokybinis teisinis sprendimas. Iš tikrųjų, negalima apgaudinėti rinkėjų. Tiek, dėkui. Ačiū. Ar yra dar norinčių paklausti? Būtų klausimas. Algirdas Andriukaitis. Nu, kur čia šuo pakastas tam pasiūlyme? Yra tokia nuomonė, kad valstiečiai siūlydami antrą pilietybę renka elektoratą. Tai būtent tie, kurie yra išvykę, ir tie, kurie likę, tada jie jungtųsi į didelę grupę ir balsuotų už valstiečius. Vienas momentas. Antras momentas yra užmirštama, kad Estijos parlamentas sausio mėnesį priėmė įstatymą, kad jokių diskusijų apie dvigubą pilietybę nevykdysim. Klausimas yra konceptualus, aiškus ir lieka kaip buvęs. Nu ir trečias momentas išeina iš bendros mūsų iš kietos situacijos tokios valstybės likvidavimų. Visi judesiai, kurie šiandien yra, išeinant iš Jungtinių Europos valstybių idėjos, Europos federacijos, viskas eina į vieną katilą. Ir jeigu tai žiūrint vieną žingsnį toliau, nu, fantazuojant jų Europos sąjunga, Europos sąjunga būtų federatyvinė respublika, tada būtų kokia pilietybė? Europos sąjungos pilietybė. Ir lietuvių pilietybė liktų kaip mes šiandien turim žemaičiai, dzūkai, suvalkiečiai ir panašiai. Taip kad problema yra tokia, pajudinkim šitą mūsų nuostatą priimtą 92 metais, nebejotinai tvirtą, pagrįstą. Ir tada mes einam į išnykimą. Ačiū.
Tai čia gal jūsų nuomonės buvo įsakymas, ar norit papildyti dar, prašom. Čia labai teisingai pastebėta, todėl kad iš tiesų keisti konstitucijos straipsnį, tai yra labai rimtas užmojis ir būtent siūlant dvigubą pilietybę, kuri iš tikrųjų labai blogas teisinis norminis dokumentas ir įstatymo projektas, gali atsirasti lobistų vėlgi, kurie sakytų, o žiūrėkim, kam tas teritorinis vientisumas, nugi atkaskim gabalėlį vat, kažkokioms tautinėms bendrijoms, kurios trokšta labai, negi sunku kokią autonomiją ten padaryti. Tai ta prasme, jeigu jau pradam griauti konstituciją, tai iš peties. Pirmiausiai dviguba pilietybė, kuri būtent tokia forma yra prieštaringa, kaip socialinė, politinė, teisinė, na, konflikto galimybė. Antras, tada atsiras teritorinio vientisumo problema, o kodėlgi gabalėlio, sakau, neatseikėti. Taip kad konstitucijos pakeitimai, jie iš tiesų turi būti pamatuoti, kaip senovės Solonas sakė, absoliučiai tvirti ir nekeliantis prieštaravimo. Jeigu iš tikrųjų siūloma tautai referendumo būdu balsuoti už labai blogą teisės projektą, tai tai yra, aš vertinu asmeniškai, nebūtinai kaip kiti mūsų oponentų grupės nariai, vertinu kaip atsakomybės stygių. Neatsakingai paruoštas dalykas. Aišku, spaudė kažkokie lobistiniai interesai, tai dabar mes, pilietinės visuomenės atstovai, turim tiesiog atsimušinėti. Ta ir darom. Dėkui. Ačiū visiems dalyvausiems. Geros dienos.